Gerą dieną visiems, darbo dienai šiek tiek neįprasta sveikintis, kalbant apie lietuvišką futbolo, bet turime Lietuvos futbolo federacijos taurės 16-finalio etapo startą. Tauragės Tauras namuose šiandien priima Kauno rajono Hegelman. Gynybinė sienelė ir antroji minutė artėja prie pabaigos. Rokas Bogdanavičius top lygoje 313 rungtynių patirtį. Aišku, dalis žaidėjų Karlsas Diukas. Geras perdamas, kamuolys vartose, Hegelman muša įvartį, 1-0. 15 rungtynių minutė. Karlsas Diukas, Angelis Puerto, Matijus Remeikis, Vilius Armanavičius ir kiti džiaugiasi komandos pelnytų įvarčių. Ukrainiečio perdamas, Hegelman ekipa bando išmušti kamuolį, ne iškart tapo į Hegelman komandos vartus, pergalingą tuo metu Dainavos komandos įvartį. Kaderas Andžoja Abdelas, čia bus daug darbo, atsipalaiduoja nuo varžovo vienos tiek kitos komandos dar vienas kampinis. Vėl Šedro perdamas, nebloga situacija, Hegelman komandos kampinis. Toks smūgis ir toks įvartis. Hegelman komanda papuošė šias rungtynes fantastiškų smūgių. Karlsas Diukas, jis pelnė įvartį, bent jau jį sveikina komandos perdamas. Ir smūgis dešinę koją į viršutinį vartų kampą. Dar kartelį Karlsas Diukas. Jo bandymas ir čia jau aikštelėje Hegelman ekipos atakuojantis ir ne tik žaidėjai, ten pakankamai karšta. Pusė, keli tikslus geri perdamai, bet dabar perdamas buvo netikslus. Gietras ir apsaugas, perdamas į baudos aikštelę, smūgis galva, 3-0, Hegelman komanda pradeda šeimininkauti. Tauragėje jau pirmajame kėlinyje spręsdama praktiškai visus reikalus. Angelis Puerto, nepastebėjau, bet berods jis pelnė įvartį dar kartelį. Po Šedro perdamo, smūgis galva. Apie kažkokią intrigą. Čia galima žaisti toliau, rodo Kevinas Drungilas. Perdamas į baudos ir vartų aikštelę. 7-asis Vesli, dabar jis atlieka smūgį ir Kaiščenko ir Tajus Pilypas. Komanda treniruoja Sergejus Kuznecovas, o čia kamuolys vartose. Kamuolys vartose. Pradėjus tiksėti 5-ąją antrojo kėlinio minutę ir Tauro ekipa sako, kad dar palūkėkime. Žordžio Eduardo keliauja su kamuoliu link aikštės vidurio. Dar viena proga, jog buvo liestas kamuolys ir teisėjai duoda dar vieną kampinį, dar vienas perdamas. Mikšiūnas traukia kamuolį, bet jis atsiduria vartose. Atsiduria vartose kamuolys ir Vesli, sveikinamas komandos draugų. Atrodo, pavyksta pasižymėti Brazilui. Ir Hegelman įtvirtina savo persvarą ir pranašumą ir kelialapį kitą etapą. Vėl turėsime kokią pelenės istoriją. Bet dar palūkėkime, čia Hegelman komanda bando. Reikia pripažinti, jog Hegelman šiandien pakankamai įtikinamai įrodė savo pranašumą. Ir Hegelman komanda tampa pirmąją komandą, kuri jau turi vietą LFF taurės aštuntfinalio etape.